Labas visiems. Šiandien noriu pasidalinti, o gal kažkam tik priminti apie metodą, kuris iš esmės toks kaip ir turėtų būti vienas iš pirmų žingsnių einantiems sąmoningumo keliu. Bet dažnai, arba kitaip sakant, dažnam dar vis nėra žinomas. Kadaise aš pati šitą metodą praktikavau ir jis man labai patiko, nes yra labai paprastas. Tai yra savikontrolės metodas, kitaip dar vadinamas gumytės metodu, kuris jau, kaip sakiau, yra labai paprastas ir efektyvus ir kurį galima praktikuoti beveik visur. Šitas metodas padeda valdyti ir neigiamas emocijas, ir įpročius ir gali padėti atsisakyti kažkokio jau nepageidaujamo atitarnavusio elgesio, kažkokio elgesio modelio. Tinka ne tik savikontroliai, bet ir savistabai, o savistaba yra ne kas kita kaip sąmoningumo ugdymas. Kai aš pati jį praktikavau, tiesą pasakius, buvau nemaloniai nustebusi, nes pirmą dieną atrodė, kad nieko daugiau neveikiau, tik trankiau savo ranką su ta gumyte. Antrą dieną maždaug per pusę sumažėjau savidestrukcijos, nes pirmiausiai tai buvau šiek tiek šokiruota, kaip dažnai pati savo priešas, nes kai mintys nefiksuojamos, tai neina net pastebėti, kad jos iš tikrųjų yra tokios dažnos. Ir kitas dalykas, tai kad atsibodo save daužyti man su ta gumyte. Skaudėjau ranką ir tiesiog atsibodau. Sakau, viskas, stop. Naudojau aš konkrečiai savigraužai, toks tada labai įdomus etapas buvo, kai pastebėjau, kad vis labiau save kaltinu ir tie kaltinimai jau nesąmoningai buvo pasiekę tokią ribą, kad net pamenu, nusipirkusi vienus mokymus, prasidėjo tokia saviplaka, kam čia tau reikia, ką čia prisigalvoji ir vėl kažko mokytis, matai, prisireikia. Tokia tarsi kaltė, net dėl savo tokių naudingų dalykų. Tai šitas metodas yra vienas iš būdų sustabdyti automatinės, dažnai nesąmoningas reakcijas ir leisti savo sąmoningai daryti sprendimus, kaip reaguoti. Išmokti galim pasirinkti reakciją. Metodą galima pritaikyti daugam. Ir emocijų valdymui, tokių kaip pyktis, nerimas, kaltė, pavydas, savikritika, abejonės ir net įpročiams, užkandžiavimui, rūkymui ar net atidėliojimui. Žodžiu, bet kokiai savidestrukcijai. Po kurio laiko šios praktikos savikontrolė tarsi savaime automatiškai pradeda įsijunginėti. Pats tas fizinis veiksmas, tas gumytės trinktelėjimas į riešą būna tarsi toks stop momentas, kas padeda labai greitai sustoti ir atkreipti dėmesį į tai, ką jaučiam arba darom ir kaip reaguojam. Mažėja impulsyvumas ir tas neigiamas automatinis veikimas. Tai pirmiausiai reikia išsigryninti, kam naudojamas bus metodas. Jeigu įpročiui, tai konkrečiai kokiam, jei emocijoms, tai taip pat konkrečiai kokiai emocijai. Siūlyčiau pradirbti po vieną. Jeigu įprotis, tai vienas, tarkim, užkandžiavimas. Tada užsidedam ant riešo gumytę. Gali būti ir paprasta plaukų gumytė, bet ji turėtų būti tampri, elastinga, ne per daug minkšta. Ir tada savistaba. Tai reikia pastebėti, kai tarkim jau einam užkandžiauti, jei pasirinkom užkandžiavimą. Arba jei praktikuojam su emocijom, tai pagaunam save, kad jau užvaldė emociją. Tai kai tik pastebim, kad kartojam kažką, kuo nutarėm atsikratyti, tada lengvai patraukiam gumytę, ištempiam ir paleidžiam, kad trinktelėtų į riešą. Tik savęs bausti nereikia tiek ištempt, kad skaudėtų. Šitas veiksmas, gumytės trinktelėjimas į riešą, sukuria fizinį priminimą ir padeda sustabdyti automatinius impulsus. Kas dar esat linkę labiau į savirefleksiją, tuomet galite užduoti savo klausimus. Kas dabar vyksta, ką dabar jaučiu, kodėl jaučiu šią emociją, tarkim, kodėl aš taip reaguoju, ar yra geresnis būdas į tai reaguoti, kokia reakcija būtų sąmoningesnė, vat būtent šioje situacijoje ir panašiai. Kas mėgsta rašyti, galima ir raštu išrašyti.
Arba dar galima pasižymėti po kiekvieno gumytės trinktelėjimo, susidėti pliusiukus ar brūkšnelius, žodžiu, kad dienos pabaigoje matytumėt, kiek kartų kartojosi tos pačios mintys, emocijos, reakcijos ir panašiai. Tai va, kam patinka praktika, tikrai išbandykit. Vieniems reikia daugiau laiko atsikratyti, tarkim, įpročio, kitiems greičiau pavyksta, bet jeigu praktikuojama tikrai nuoširdžiai ir tiek, kiek reikia, tai tikrai rezultatai būna ir jie būna tikrai geri. Aš pati dalinuosi viskuo, ką pati esu išbandžiusi, ką esu patikrinus ir kas man veikia, buvo efektyvu, kitaip tariant. Tai kas išbandysit, faina būtų, kad ir pasidalintumėt, kaip jums sekėsi.